Čia išpūstas burbulas yra apie tą koronavirusą, ar iš tikrųjų labai rimtas reikalas? Kikšny kažkas įtrūksta ir tai surakina. Tai mane gazina. Tavo rolė žmonių apdovanojimuose buvo, švelniai pasakius, bjauroka. Vyrauja, ta Lietuvoje neapykanta ir didė. Jeigu tu skaitai komentarus, tai ten yra išvis p***ės. Nu ten yra ten p***ės, ten yra vėžys. Kodėl mes niekas nepasidžiaugia? Ašgi ne šūdus pyliau į Kuršių marias, tiesa? Kol mano mama bus gyva, aš būsiu televizijoje. Nes jinai mato. Jinai dažniau mato sūnų. O kiek tu uždirbi? Aš viską pragėriu, tiesiog. Alkoholis yra fainas dalykas. Stalas dužo tenai, tai dar kažką užpakalį rodžiau ten. Kam rodė užpakalį? Apsauginiam, kažkokia padavėja. Karbonadas kažkieno. Buvo 24 dienas gal gėriau. Iš eilės. Taip, aš susirgau už vienelinę ligą ir mane tas labai sustabdė. Atrask Azijos skonį. Altero. Visiškai dikai, pagalba dėl paskolos tikrai. Altero. Būstas ar mašina, įsigyk ją laisva ranka. Altero. Visiškai dikai, pagalba dėl paskolos tikrai. Altero. Būstas ar mašina, įsigyk ją laisva ranka. Max, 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 maksimaliai. Max, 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 maksimaliai. Gintaro baldai skelbia maksimalų išpardavimą. Visiems baldams maksimalios nuolaidos tik Gintaro balduose. Nuolaidų sąrašo ieškokite gintarobaldai.lt. Perkūnas iš giedro dangaus. Naujas televizijos kanalas Lietuvoje, Delfi TV, jau visuose ekranuose. Mes jau pradedam. Giedro, klausyk, tu nedažnas intervus svečias, tai pirmiausia, labai ačiū tau už tai, kad apskritai atsiliepiai telefonu, perskambinai kartais ir netgi atrašiai žinutę. Šiandien prašiau, labas Giedro, ten kažko gal nors vanduo. Vanduo, tu ką aš nežinau. Bet šiaip senėlis, jeigu, pavyzdžiui, rašai žinutės, nedidė visų to. Nežinau. Bet kaip yra, tu sėdi troleibuse, važiuoji, turi marias laiko, tai ką tam veiki? Kam troleibuse? Ne. Nu, tai reiškia, tu nevairuoji, įtampos nėra, tai tu sėdi telefoną, rašinėji žinutės, klausai muzikos, skaitai knygas. Ne, žiūriu pro langą. Žiūriu pro langą. Jo, nu galvoju, muzika. Aš muzikos nemėgstu klausyti nei troleibuse, nei gamtoj, niekur. Tai tu svajoji? Namie. Jo, namie. Per savo telefoną. Jo, plokštelės. Aparatūra visą 70 metų tokia. Iš kur gavai? Visą pirkau, pas vieną yra dedukas, jeigu reikės parodysiu, jis riešiai, man atrodo. Vis dar turi dar? Jisai yra pas dviejų aukštų namas, ir kur tu eini, ir tai yra smulkus koridoriukai, ir ten yra tūkstančiai patefonų, tūkstančiai magnetofonų ir tūs. Ten ir jisai toks tokinukas, išlenda, jisai toksai paėmė, pinigėlis paėmė. Sulitoklis, žinai, toks visą laiką. Įlenda visą laiką. Jis tokį karštų, žinai, viską. Karštų, jos prilitavęs viską ir tikrai gera aparatūra ir plokštelių. Tai ir jis pardavinė ten? Ar jis tiesiog... Taip, taip, tu ateinys, tu gali viską sudėti sistemą, visą, tu gali pasisėdėti, klausytis, tai sakys, tą pajungiam, ir nuo patefono iki stiprintuvo. Tai toks tas, kaip vadinasi, soundofil melomanas, bet soundofilas. Audofilas. Audiofilas. Audio, muzikos, jo. Bet, o, pavyzdžiui, stiprintuvus, visus lempinius daro Ukmergiai, vyrukas. Tikrai, pats, tu irgi pasiteini namus, atsisėdi gražiai ir jisai tau visus tos stiprintuvus, korektorius, parodo, jisai pardavinė ir... Prancūziją visam pasaulyje. Bet tau patinka ta tokia klasika, senovė, ne, 70, 80, ne, ir yra to. Dabar į topo centrą nueit, pavyzdžiui, kažką ten nusipirkti už 300. Buvo se 300-400 ir čia rankom daryta 3-4 tūkstančiai. Nu, matai, žinai, aš, pavyzdžiui, pirkau dabar CD grotuvą kažkaip, nes yra daug ir muzikos tikstai CD, tai CD grotuvas 83 metų jisai sveria apie 18 kg. Nes ten yra sudėta. Nes, nu, nėra... Portadilus gal? Ką? Karučio. Bet, žinokit, nu, čia ne Aiva, kur šeši diskai dedas. Atsimeni, būdavo Aiva, ta dvi kasetės. Dar sukas. Ir tas... Lengvukas dar.
Ir ištraukė subražytą kompaktą. Nu, buvo, bet vadoj, aš atsimenu, visi turėdavo sekciją šitą tokį. Tai va. Bet man patinka kažkaip. Čia tavo nauji atradimai. Klausyk, šiemet tau sukanka 40 metų. Kam čia dabar? Kam čia taip dabar viešai reikėjo pasakyti? Kam čia dabar? Tau 20 metų ir tiek pat ir ties. Taip. Čia nauji tavo pomėgiai, poteriai, ar tu bandai atrasti naujų būdų relaksacijai? Man atrodo, čia yra tai, ką aš jau atradau ir kas tai yra jau mano. Bet aš supratau, kad ką aš atradau, tai pasirodo mano tėvas jau buvo atradęs, mano amžinatilsį tėvas, supratau, kad jis irgi turėjo daug plokštelių, jam rūpėjo gera aparatūra ir pas jį buvo daug fotoaparatų. Aš irgi, žinokai, gal ir yra tas, aš nežinau, čia ne mados, vados reikalas, bet aš fotografuoju ir iškinu juosteles pats, viską darausi. Patefonas yra ir mano mašina yra 88 metų autobusiukas Volkswagenas. Gal čia yra toks viduje, kad klausyk, bet kameros reikia tos, žinai, senovės. Tai aš dabar pirksiu tą 8 mm super kamerą. Tai būtų turtingas, nes juostelė tai brangiai kainuoja. Juostelė taip, bet aš nepadarau 1000 kadrų. Kartais būna, kad vienoje juostelėje yra krikštynos, plaukimas per Atlantą ir tavo gimtadienis. Supranti? Ir tiek. Ir tiek. Nu, yra ten 3 kadrai, aš nerandu tiek. Čia per metus. Čia per gyvenimą. Klausyk, o gerai, o tu gali atskleisti, ką tu klausai? Kodėl tau reikalinga būtinai, sakykime, nu, tokia gera aparatūra? Čia kažkai yra muzika speciali. Kaip tu ją kitaip girdi? Gal čia yra psichologiškai tai, kad aš mėgstu plokštelę, nes tai yra procesas. Aš mėgstu procesą, mes vakare geriam arbatą, aš iš Kinijos prisivežu arbatos, tada irgi tu ją pilstai, plokštelė irgi yra procesas, tu uždedi, uždedi atitėlę. Ir jinai pradeda groti. Ir vienas dalykas, kas man patinka, kad išklausau visą albumą. Tiesiog. Per vieną vakarą? Per vieną vakarą gal 3 būna albumai kokio. Mm. Aš klausau daugiausia džiazo. Ir dabar jau gal tokio daugiau free džiazo. Gal avangardinės muzikos tokios jau. Būna pas mane irgi visko. Nuo Justin Timberlake'o iki Milašiaus lietuvių. Žinot, yra, jis išleido dabar plokštelę, kur kiekvienas įdeklas plokštelės yra... Įskirtinis, denetinis. Todėl, kad jis paėmė senus pigius, nutrynė, kas parašyti ir užrašė savo pavardę. Ir viskas. O ten yra vienoj pusėj groja akustinės gitaros akordai, o kitoj pusėj elektrinės gitaros akordai. Linksma. Ir ten yra pusė minutės nieko nėra ir tik tai drim. Ir vienas minutės nėra. Drim. Tau patinka? Man labai patiko, todėl, kad aš sėdžiu namie ir atrodo, kad nieko namie nėra, bet kitam kambarį kažkas yra. Drim. Ir girdžiu, drin, o. Gal gali pagarsinti? Nu, ir sako, ir vėl jisai kažkaip, drin. Nu, man įdomu, aš suprantu, kad man, kuo toliau, kad muzika, ne muzika yra. Gali būti, kokie nori būti žanrai, bet man garsas patinka. Man tiesiog garsas patinka. Bet ir jausmas turbūt, kuris ateina po to. Nu jo, kažkoks, tai žinai, nes kaip tas garsas daromas, koks jisai daromas. Yra Simonas Nekrošius, yra lietuvių, nežinot, jūs pasižiūrėkite. Žinot. Žinot, nu tai va, labai įdomus, man žiauriai įdomu. Man įdomu garsas, kaip padaro medisi kažkokie, yra toksai Peteris Garlandas, kur ten irgi suplyšusių būgnų liūtų reumojimą groja, tokie, žinai, ten kažkas, yra įdomu garsas. O džiazas yra įdomu tame, kad tai yra staigmena. Nes tu nežinai, kaip toliau bus. Nes, žinai, kaip yra kvadratas, ten pasisuka, tim, yra dažnai tau priedainis ir tada vėl bus. O tu neatspėsi, kas toliau ir tave visi lat. Ir nėra tai, kad tu vėl klausai kokio ten ar Miles Davis'o, ar ten Charles'o Mingus'o. Tai tu nežinai, kad kas bus toliau. Ir tokia pati daina, kuri, žinai, aš nelabai suprantu džiaze. Ir dar tai, kad irgi man padeda, kad aš nelabai suprantu jame, tai aš negaliu ir jo peikti. Žinai, kad sakyt, ai, čia šitie blogai sugrojo. Kažkaip vertinta, ne? Nu, jo, tu tiesiog mėgaujasi. Aš mėgaujusi muziką, tiesiog. Ir tas, va, sakau, man psichologiškai tą plokštelę, tu įdedi, tu ištrauki įdeklą, ten būna žodžiai. O valai, tai. Žinai, kaip te būna. Nu taip, turiu šepetėlį, tu turi valyti, tu turi padėti. Aišku, tos plokštelės yra, žinai, jos brangios yra. O kiek brangiausia kainuoja? Kokia vertingiausia pas tai yra? Kolekcija. Pas mane vertingiausia, aš nežinau, gal viena, aš pirku, žinai, ne, yra kiti, kurie renka, nu, pavyzdžiui, yra tenai plokštelė po 600, nu, taip, taip. Bet jų muzika nėra tokia brangi, pavyzdžiui, Rolling Stone'u tu galiausi nusipirkti už 10 eurų, mano gal 60 eurų kažkur tai mokėjau už vieną plokštelę, nes norėjau, bet dabar, va, nežinau, nes žinot, nu, čia yra šeimos reikalas, nu, tai yra biudžet, turi derinti biudžetą. Jo, nes žmona sako, kiek plokštelėms išleidi 40% namam. Nu, žinai kaip. Namam yra suknelės? Taip, nes aš, nu taip, nes aš pradžioj, žinai, tos plokštelės būdavo tai, kad tu, nu, pradžioj išleisdavau ten 20, dvi plokštelės. Paskui vieną kartą žiūriu, kad aš nusipirkau jau 20 plokštelių. Aha. Ir tempiu, žinai kaip. Nu, čia psichologija jau. Jo, ir jau viskas. Ir aš pradėjau kaupti, žinai kaip, nu, yra daug tų plokštelių, aš nežinau, gal pas mane, gal 500, bet čia dar nėra man daug, čia yra, nu, dar bus ir bus, bet svarbiausia, kai sako,
Blogiausia yra, kad kai tu numirsi, žmona parduos tas plokšteles už tiek, kiek tu sakei, kad jos kainavo. Tai čia bus blogiausia. O tik su muzika taip, o gal su filmais kokiais, kas dar tave taip paliečia? Aš filmų nelabai žiūriu. Su savo atvaizdu tu jo labai, ar ne? Ne, jo labiau, bet filmų man nėra. Aš kažkaip filmą 10 minučių 15 ir man, aš suprantu, kas bus ir man jau... Yra filmai. Aš to pritariu, žiūrėk, aš žiūriu filmą iki pusės. Man, pavyzdžiui, įdomu iki pusės. Kaip išsivysto, paskui išmėgiai. Ne, nu paskui viskas aišku, aš sujungiu kitą. Jo, aš, pavyzdžiui, per metus pamatau kokius du gerus filmus. Nu tikrai, vat, Once Upon a Time in Hollywood, man buvo vienas geriausių, ką aš mačiau filmų, 3 valandas, du kartus nuėjau pasižiūrėti į kino teatrą. O. Nes man, kai davė Bruce Lee, Bredas Pittas į galvą, man buvo, nu tai gera. Ir ten, taip, nu jokių... Vaikystės svajonė išsipildė. Ne, nu taip, žinai, mano vaikystės svajonė išsipildė tada, kai aš pamačiau tikrus Bruce Lee nančiakus. Ir aš čiut neapsiverkiu. Tikrus. Hongkonge muziejui, Bruce Lee muziejui. Mes nuėjom ir aš žiūriu, ir tai yra tikri numušinėti Bruce Lee nančiakai. Ir tikras... Tikra pirštinė, ta metalinė, kur drakonus lojam, nu, subražė šitą. Jis yra tikra. Čia noris jau, ir tas medinis, kur treniruojasi, taip, yra tikras, ir jo kostiumas yra tikras. Bet kai aš pamačiau nančiakus, man pradėjo ašaras, suprantat? Aš, nes vaikystė visa buvo tokia, kad tu sakydavai, žinai, kaip sakydavai, hebras, įsivaizduoja, turėtum bruslyną, nu, šito bruslyną nančiakus. Jo, tai va. Ir yra. Tai ja, va čia yra. Va, nu, kažkada skiria šviesmečiai, dabar yra 15 centimetrų. Bet dažnas kinijos lankytojas esi? Jūs važiuojate ten su spektakliais, ar taip, tu važiuojate ten pramogauti tiesiog? Ar pasilieki papramogauti? Aš pasilieku Hongkonge, man Hongkongas labai patinka. Tikrai, tai yra miestas toksai, kuris yra kaip Niujorkas, bet 10 minučių su maršrutke ir tu esi pležė. Nu tikrai, salose tu gali plaukioti su baidarė ar su supu ar su ko nori. Ar klausyk, tas negazdina, kas dabar vyksta? Gazdina, nes man yra kažkur, tai vasara turi būti mėnesio gastrolės Kinijoje. Mhm. Tai mane gazdina. Tiesiog. O kaip tu manai, čia išpūstas burbulas yra apie tą koronos virusą, ar čia iš tikrųjų labai rimtas reikalas? Aš nežinau, kam pūsti tokį reikalą, žinai, kaip, nu, čia rimtas, jeigu žmonės miršta, tai jau, jeigu kažkas mirė, tai jau rimtas reikalas. Suanti, bet, aišku, žinai, kaip, aš kaip žmogus man sakytų, dabar važiuojame į Kiniją mėnesio gastrolių ar ne? Nu ir kas gyn? Tai važiuoju, man gi nebus. Taigi mes gyvėžiame, sirksime tiesą, mūsų gyne nutrenks, viskas. Tai ir viskas, bet toj Kinijoje, tai mes važiuojam, aš gal 9 kartą, jau 10 kartą važiuosiu į Kiniją, mes važiuojam ten, aš jau galvoju, gal prekes kažkokias veikti. Iš ten ar į ten jau dabar? Iš ten jau dabar, dar kaukės galima. Man atrodo, kad tu galėtum net su kiniečiais susikalbėti, žinai, su savo tokiu, vat, prieinėjai, tai paprastai. O tai, kas, jo, bet kiniečiai nesupranta šito, kad tu aiškini rankom, pavyzdžiui, jeigu tu sakai iš aukštą atnešti, nesupranta. Mes su Raukai, kai buvom lietuviškai kalbėjom. Chicken, nežino, kas chicken, ar aš nenoriu. Tai mes vištieną, duokit vištieną. Tai jie... Chicken, taip on... Nieko nesupranta. Ne, bet jiems ir nereikia suprasti. Jų yra 1,5 kiek ten milijardo. Taip, taip. Kam tau suprasti kažkokią anglų kalbą, jeigu tau užtenka šnekėti su savo kalba, nu, su visais nepašnekėsi net. Tai žinai. Kad nepykti ant mūsų žiūrovai, norėčiau kelis klausimus ir ne savo malonumui, kad įvyktų pokalbis. Toks klausimas. Mes palietėm šiek tiek tavo amžių ir klausimas vienas iš tekilos yra. Ar jautiesi senas? Žinai, čia yra toksai fiziškai, jau yra, nu, kad tu pradedi nebeveikti. Kurioj vietoj? Nu, toks yra, kad tau atrodo, žinai kaip tu nušoki tenai, žinai, nuo stogelio, žinai, kaip, ir tu, žinai, kaip, bet nieko, tie sanariai sueis, nebe sueis, hebra, niekada, žinai, kaip, jau išlenda, pavyzdžiui, stuburo problemos, ne dabar, kad aš kažką blogai padariau, bet kai 25 metų buvau ir režisierius sako, žiūrėk, gal gali nušokti, nes tenais, žiūrėkit, galiu ant nugaros, režisierius, žinai, kaip, viską, režisierius, dar kartą, davai, ir režisierius dabar režimą pakelk, jo, sako, režisierius, ai, gal nereikia, nu, bet, žinai, ir dabar tu matai, kad jie išlenda, ir kažkada buvo tai, kad aš atsikėliau iš lovos ir galvoju, kas čia dabar, taip, pavargęs kažko, bet ašgi nepavargęs. Mm-hmm. Ne, taip jau yra. Ateina. Ne, nu, žinai, bet širdy, nu, žinai kaip, vis tiek mes visi, man atrodo, čia yra tas dalykas, aišku, kad, nes tikrai namie, aš galvoju, kad kai yra duris ir, pavyzdžiui, žmona skaito knygą, tai ne, jinai kartais pamato pro tą tarpelį, kur praeina, toks, nu, žinai, taip būna. Dar, dar aš važiūrėjau. Tai čia buvo tie, kad aš kaklą pasisukau ryte, kada čia. Toks vaikštai visada. Iš šokį iš lovas tu su? Ne, nu, kažkokį šokį norėjau padaryti, žinai, kažką pašokau vonioj, žinai, kai. Sau, ne, nu, žmona tik žmonių, lumbago. Bet dabar šokau, gali padėti dabar. Žinot, kas yra lumbago, ar ne? Ne. Lumbago? Aš lumbadą žinau, kas ne, yra. Ne, lumbago. Šokį, neskubėk. Sako, nuotaika gera. Pasivyjo, pakerėjo visus. O tai būna
Bet lumbago aš jums papasakos istoriją. Aš mokykloje metėm granatą, žinai, kur būdavo seniau. Nu, granatą. Tikrai granatą. Ne, ne, nu tam tokios būdavo dirbtinės, nu, kad ateit, nu, seniau tarybų dar laikai tokie, žinai, kaip buvo. Tai kad mesti granatą, kad visi mokėtų mesti granatą, jeigu pamatėjai vokietį, tai... Ir tada, žinai, sakau, kebra, duokit man tą granatą, žiūrėkit, kaip reikia mesti. Nu ir čia tas, žiūrėkit, kaip moku visi šį. Ir aš tik tai... Palakyk alų. Ir viskas, sakau, kvieskit greitai. Nežinau, 14, gal 16, sakau, kvieskit greitai. Surakino. Jo, ir viskas, ir nukritau, va taip. Atvažiavau greitoji mane į Kaleskę, išvešė, supranti, ir aš sėdžiu. Eiliai prie tokių pat. Žinai, kaip... Kas čia, epidemija buvo? Ir daktaras atėjo, sako, žinai, daktaras sako, ką šiaip? A, lambago. Aš sako, o čia yra kažkaip, kai meti kažkokį daitą, tau kirkšny kažkas įtrūksta ir tai surakina. So. Rimtai? Taip, tai buvo lambago. Pirmą kartą girdžiu. Jis 14 metų granatininkas. Nu, jo granatininkas. Ar tekia tau pasikeisti arba daryti kažkokį drastinį fizinį pasikeitimą dėl tam tikro vadmens? Ar... Nu, pavyzdžiui, dabar mano antsvoris yra tam, kad man prieš 2 metus pasakė, kad reiks filmuotis filme ir bus antsvoris, bet jie negavo pinigų. Kai tik gaus, tai iškart pradedam filmuoti. Tai todėl dabar aš visą laiką palaikau. Palaikai tą stabilų. Tai, šiaip tai po apačio ten yra, nu, ten yra atletas. Clean. O klausyti, koks čia filmas turėjo būti? Aš dar negaliu išduoti, nes gal dar negaus pinigų. Dar pavaus idėją. Nes būna aktoriai, reiškia, metas svorį ten iki tam tikros ribos, kai jisai vaidina kažkokį tai ligonį ir panašiai. Tau nėra tekę tokio daryti kažkokio drastiško pasikeitimo, kur liepia režisierius. Gedriau, tu turėjai ten amputuokis ranką. Nusiskust, plaukus. Ne, ne, kažkada šokau, aš pas Andželiką Holiną šokau, tai ten buvo kažką į soliariumą reikėjo nuėti, bet aš nenuėjau, tai reikėjo daug primadėti. Žinai, tu labai taupus esi žmogus, a? Taupus, aš... O nu, kokia yra, ne, kad tu nemažinėjai sumažinęs troleibusų ir dar piksti, kad troleibuso bilietas pabrango? 5 centais. Dabar 65. Ant kiek tau skaudu yra? 65. Ne, nu, tu paskaičiuokim, jeigu man per metus gali išeiti plokštelė. Aha. Tikrai, žmogus, kuris veda žmonių apdovanojimus, šiaip plokštelės negali nusipirkti. Ne, nu gali jis nusipirkti, bet po žmonių apdovanojimų jis jau nebegali nieko. O kas, atėmė Stonkovinės fanai visus pinigus iš tavęs? Ne, ne, atėmė nieko. Indrė Stackevičiūtė Šimašinė klausė, tavo rolė žmonių apdovanojimuose buvo, švelniai pasakius, bjauroka. Ar nebuvo paskui nesmagu tiems žmonėms, iš kurių nelaimė darėjai šau pažiūrėti į akis? Aš visai nepiktai klausiu. Jeigu ką. Supratai? Ne, ne, tai pas mane buvo ir piktų labai tokių. Yra čia. Kaip tu gali vaikščioti žemę tenai. Žmonės šiaip pikti, man atrodo, yra. Kurži, tau rašė asmeniškai taip? Instagramą, Facebooką. Instagramą ten rašė. Ar tu jiems atrašai? Ne, nu ką aš... Ar tu nusifilmuoji, va taip, žiūrėk, va taip aš ir vaikštau. Aš čia rasti net negaliu veltis iš tokius dalykus, nes aš nejaučiu jokio kažkokio dalyko, kad ten buvo kažkas... Man atrodo, tie žmonės, kuriems buvo tai teikta ir apie tą pusvalanduką, tai jie žymiai mažiau, va tiek įsižeidė, negu įsižeidė kiti žmonės, kad tai buvo pasakyti. Indrė ir Mantas čia, tai... Taip, sėdė, aišku, jau skirtingose galose, nieko nepadarysi, bet... Kad ir koks atstumas tarp jūsų būtų, jūs skiria tik pusvalandukas. Taip. Man atrodo, tai yra, nu, net, aš tai net nediskutuotinu. Jeigu mes gulėtume ligoninėj palatoje, neturėtume ką pašnekėti, tai aš galėčiau diskutuoti apie tai. Bet aš tikrai nesijaučiu tame kažkame, kad tai buvo kažkoks tai... Tai buvo bairis parašytas, scenaristės, aš pritariu jai, nes aš galiu ir nesakyti tiesą. Taip. Ir pasakiau, ir tai yra, žinot... Nėra įžeidimas paviešinti viešą faktą, kuris buvo 2 mėnesius jau viešinama žiniasklaidai. Man didesnis įžeidimas yra viešinti skirybas. Šiaip. Šeimos. Apskritai. Apskritai apie šeimą. Sakyti, tas viešina, tas jau su tuo draugauja, tas visą šitą. Čia yra didesnis įžeidimas. Tai aš gal pasityčiau iš to ištyčiajimusi. Iš šeimos. Ir viskas. Ir jeigu žmonės, žinot, jeigu žmonės, tai labai daug neapykantos turi tikrai. Ir aš sakau, tokių žinučių niekad gyvenime nesulaukiu, bet matyt, yra. Matyt, Dantės pragarai prie prieangio nestovėsiu, nes yra, turi širdis pajausti ir neapykantos, ir gerų darbų. Tai aš galiu pasakyti žmonėms, jeigu jaučiat labai neapykantą, nes pas mus tikrai yra vyrauja, ta Lietuvoje neapykanta ir didė. Jeigu tu skaitai komentarus, tai ten yra išis p***ės. Nu, ten yra ten p***ės, ten yra vėžys. Tikrai, man atrodo, nes aš ir nebeskaitau portalų dabar, nes mano draugas sirgo depresiją, jam pasakė, kad nereikia skaityti nu, portalų visų šitų. Nes jisai pasveiko? Jie sako, man žymiai geriau yra. Nu tikrai, nes tu, jeigu tu skaitai ir tu dar rašai komentarus ir dar piktybinius, tai gali būti ir piktybinis auglys, man atrodo. Aš nežinau, bet tai yra baisu. Žinau, aš taip pat galvoju. Nes tai yra, žinokit, tai yra,
kažkoks, tai aš nežinau, vadinamas piktybinis anonizmas ar dar kažkas tai yra. Nu, jeigu žmonės pyksta, jau ant manęs, tai jie turi teisę, tikrai jie turi teisę sakyti nuomonę, ar jiem patiko, ar nepatiko. Tai galit žinot, ką padaryti, man atrodo, išsikepti kūgelį. Gerą kūgelį. Žinokim, ir pavadinti mano vardu. Nu tikrai, žinai kaip, paimti, tarkuoti tas bulves, kaip mane tarkuotumėm, žinai kaip, nes kūgelis šiaip sunku labai, bet nepykanta, jinai padaro tave stipresnį. Įsitarkuoti, įdėti mane į pečių, kad pradėtų jau cypti viršus nuo apdegusio, ir tada su pykanta suvalgyti. Ir tada, kai su grėtinės spirgis, va, dulsk, savickai, va, tas savickas, žinai kaip, ir va tada, ir viduj, kai jau skrandžio sultis pradės virškinti, aš numirsiu. Ir tada, viskai... ir tada rūktelsit ir žinokit, kad jūs mane sunaikina. Ta. Ir jūs būsit sopus. Ir tada dažnėkit, nuleisit. Viso gero ir nuleidit dar klaidą. Na? Nes tada yra, man atrodo, bus lengviau. Ir taip. Kūgelis, ir sotus neapykantai, žinokit, ir viskas gerai. Ir tada įmi antrą kažkokį tai žmogų, o dabar tavo eilė, žinai, kas taip. Nors... Kokį nors stonkvinį ir tave dabar. Ir morka, morkų pyragas dabar. Bet tai morkų pyragas. Nu, bet geriau, kaip tu pats jautiesi? Kaip? Nu, šitoj situacijai. Perskaitai žinutės, kai tu atrodo... Žinai kaip, aš pradžioj kreipiau labai jautriai kažkaip. Nu galvojau, žinai kaip, nu vis tiek tau žmogus rašo, žinai kaip. Žmogus kažkuris sėdėdamas, žmogus vadovaujasi... Matot, žmonės vadovaujasi emocija ir jie rašo tai, ką pirmą pagalvoja. Reikia dar pagalvoti toliau. Supranti? Ir jie tik vieną pusę mato. Jie vieną pusę mato ir suprantat, kad... mergina Indrė, suprantat, jinai, aš suprantu ir ją, kad jinai... Jinai buvo tiksinti bomba prieš tai mačiusi ir ten vyrą, žinai, kaip visa šitas, tai čia yra, aš suprantu. Bet tas, kad tenai, kaip jūs galėjote pusvalanduką, žinai, kaip čia yra man, aš tikrai dabar jaučiuosi gerai man, tai aš esu žingsnį jau kitam. Bet čia žiūri geras bairis, iš tikrųjų buvo. Tai aš jau žingsnį kitam, jau aš gyvenu kitam. Taip. Jau, žinai, man čia dar grįžinėti, jeigu žmonės įsižeidė, nu ką padarysi, aš negaliu kiekvienam, žinai, kaip sakyti, nu įtikti. Ir aš nenoriu kiekvienam. Ir nereikia. Jo. Tiesiog, kaip sakė Džordana, žinai, ne doleris esi ir viskas. Kodėl mes niekas nepasidžiaugiam, kad yra tokie nominantai, kaip mes turime Smigro Grigorian, ar ne? Ne. Danas Rapšys, nuostabus metų žmogus, ar ne? Atėjo Vinted su nuostabia suknelė ir basutėm, milijardo vertės. Žinai kaip, mes turime tokių dalykų, niekas nepasidžiaugia. Nei vienas neparašė, kad buvo tokie nominantai ir buvo jie apdovanoti. Mes va šito nemokam Lietuvoje daryti, džiaugtis kažkom, jeigu tik pamatom, kad biški kažkas, tai, ane, viskas. Nu, tiesiog mes paimam tą kaip pagrindinį ir tada jau visas, viskas yra šūdas. Suprantat, aš tikrai sakau, pasakiau, bai, aš gi ne šūdus pyliau į Kuršių marias, tiesa? Jo. Aš manau, žinai, tie žmonės patys jie sureaguoja, nes jiems patiems skauda. Kai žmogus yra laimingas ir jisai, nu, tipo, jam viskas sekasi, jis niekada nekreipia dėmesio į kažkokius blogus dalykus. Supranti, kartais mėgsta tiesiog palot. Lot tam, kad palot, žinai. Bet tai laimas yra tiesiog nelaimingas. Kai važiuoja traukinys ir tu matai, kad kažkoks... Pavyzdžiui, tu lotum? Ne, nu, žinai, aš jeigu komentarą parašysiu nors gyvenime kažkokį... Ir taip, bet parašytum kokį nors, kokią gražią muziką. Esu tik vieną kartą komentarą parašęs, nes pataisęs esu, kad vaidina ne tam spektaklio, kitam. Bet parašyti komentarą, tai nukirskit ranką ir sudeginkit mane rotušį. Na tikrai, nu, tiesiog. Tai yra, man atrodo, tai yra anonizmas. Aš vadinu, toks užsislėpęs ir anonizmas. Taip, taip, taip. Žinai, kaip, tą komentarą parašyti. Ir tu jauties geriau, bet, žinot, aš kažkai daugiau, yra ten tų piktų komentarų, taigi galima paimti nueiti pas hakerį ir tu parodys tuos IP adresus ir viskas. Klasika. Žinai, nu, taigi žinosi, kad ten ar draugai, ar kažkas, tai čia yra, žinai, kaip. Ne, yra bet kreipti dėmesį, tu negali tom gyventi. Tu turi eiti toliau. Tai. Tu toliau tu negali užsibūsti. Loti mes galim visi, mes turim teisę visi loti. Tu gali važiuoti troleibusį, aš galiu loti, žinai, kai. Tai. Bet dabar kas atsirado, tai kad visi turi aikštelę lojimui. Platforma kažkokia. Tai. Tokia platforma, tai yra scena, mes visi turim sceną. Ir kaip tu ją išnaudoji, taip ir ją turi, kaip ir Instagramas ir Facebook. Kaip Instagramas tai yra vis toksai, žinai, kaip halės turgus, kur kiekvienas atsidaro kokį nori kioską. Nu, pavyzdžiui, tu kažką pardavinėjai, ar ne? Ten kitas save šiaip pristato savo albumus. Aš, pavyzdžiui, pristatau galeriją, nu, nuotraukų savo ten su juosta, ne? Ten darau, tai savo galeriją pristatau. Kitas iš šūdus kažkokius deda, kitas save pristatinėja. Tai yra tokie kioskeliai, kur tu atsidarai ir ką tu parduodi. Tiesiog ir viskas. O kaip tu būdamas ant scenos, pavyzdžiui, save kritiškai, pavyzdžiui, vertini, matydamas, sakykime, kolegas savo, kurie žiūri tave. Aš kalbu, pavyzdžiui, apie, buvo Rolandas Kazlas studijoje, ne, salėje.
Ir jisai kažkada iš komedy žanro labai išsigandęs, man to toks jausmas, išėjo iš televizijos ir tik tai pasiliko teatre. Atrodo, kad jis taip kritiškai vertina, galvoja, nu Giedriau, ką tu čia darai? Tu nejauti to? Ne. Ane? Bet to, tu nepagalvoji apie tai? Bet tai gerai, jis tegul vertina kritiškai. Ir ką man daryti? Man dabar būti kitokiam? Bet klausimas, ar tai, ne, ar tai tavęs nepalaužė, pavyzdžiui, galvoju, blem, iš tikrųjų, ką aš čia darau, žinai, gal man eiti tik tai dabar būti teatre arba kine ir panašiai. Eiti tik tai dėl to, kad, žinai kaip, kažkas nori. O kas pasakė, kad tik tai teatre yra geriau? Nu, kas vat pasakė? Kas? Kažkoks yra, nu, teatro dievas? Ar kas? Kas jums pasakė? Ne, tai gal žinai, vidinis balsas. Turi būti, tai vidinis balsas ir klausyti. Man vidinis balsas nesako būti tik teatre. Suprantat, tikrai, aišku, yra ten vaidini serialuose, žinai, kai būna visko, kuo toliau tai norisi vis tiek tokių įdomesnių dalykų savo daryti, žinai, kai. Naujesnių tai tikrai yra įdomu, tikrai yra įdomu, nes yra geros medžiagos labai, žinai, kai. Nes serialas yra labai greitai ir tu kokį gauni tą scenarijų, tu reikia tau išsirutuliuoti. Pas mus yra, nu taip, Lietuvoje, supranti, ir pas mus tokia rinka, kad tu kartais turi būti kaip kompensa, žinai, nuo Rūkį Vierk iki Benjamino Klementino. Nu tiesiog. Nu taip, nes. Kompensa koncertų salė. Nu taip, jinai tokia, jinai ten yra groja ir Rūkį Vierk, žinai, kaip, bet kuo toliau tu turi atsisakyti, žinai, pas mus ir režisieriai geri, jie daro ir reklamas ir paskui gerą kiną. Taip, jo. Žinai, nes kaip. Turi iš kažko išgyventi ir savo širdžiai. Taip, ir visas šitas. Ir jeigu Rolandas gali išgyventi iš to, ir jis išgyvena puikiai iš to, jisai spektaklių, viskas gerai. Žinai, jeigu jisai, daug aš irgi ką kritiškai žiūriu. Žinai kaip, aš irgi žiūriu gal kritiškai, jeigu tu labai gerai jokauji, tau Dievas davė, tai būk geras pasidalink. Nebijok jokauti. Kodėl visi kažkaip galvoja, kad jokauti? Aišku, kaip yra jokauti, visaip čia, žinot, ne pas valandukų bairį. Bet tai yra kažkas blogai ir jumoro jausmas yra toks, kad hebra niekam visiems neįtiksi. Tai yra labai subtilus reikalas. Tai yra toksai, nu, žinai kaip, nežinau, yra visiems skirtingas, nes kiekvienas irgi skirtingai išgyvena gyvenimus. Mes visi turi kiekvienas skirtingas istorijas ir jeigu jinai kažkur pataiko, tai aišku, gali būti blogai. Taip. Bet jeigu jinai pataiko kitam, tai tau yra gerai. Taip. Ir viskas. Tai sakau, jumoras yra toks dalykas, kuris yra, man atrodo, kaip sakė Munchausenas, šipsokitės, hebra, šipsokitės visi. Ir nes kaip, kad visi kvailiausi pasaulio dalykai, baisiausi, buvo padaryti rimtais veidais. Gintarė Malčiauskinė turi tau klausimą. Yra sakoma, ko žmogus daugiau juokauja, tuo jam iš tiesų yra liūdniau viduje. Ar taip nėra jūsų atveju? Labai mėgstu, palaikau seku ir visada su šypsena žiūriu. Aš ne visą laiką juokauju. Ne visą laiką. Ne visą laiką, tikrai. Nu, aš nežinau, kažkokių nėra taisyklių, suprantat, kad tas, kuris juokauja, viduje išgyvena tą. Nes nėra taip, kad tas, kuris visiškai depresyvus, o viduje visą laiką juokiasi. Nu, tikrai nėra taip. Man būna depresyvių akimirkų, labai liūdnų akimirkų būna. Bet dėl savęs būna kažkaip. Tai, dėl metų laikų? Rudenį kaip čia? Ne, nu, šitas saulės nebuvimas mane labai veikia. Tikrai galima išprotėti, kad jau 3 mėnesiai nėra saulės. Visiekite, pasaulio prisikėlė. Yra jo yra tas dangus. Jo yra tas dangus kažkoks dangtis uždėtas ant mūsų. Tikrai. Nes tu saulė matai, jeigu tik skrendi kažkur. Jo. Tai tau saulė būtina, ne? Ir tu jam pamatai, kad jinai yra. Žinai kaip, man būtina saulė yra. Kuo toliau man gali iš vis nežėjimos nieko. D vitamino tau trūksta. Visą laiką trūksta to D vitamino. Nes tu išeini, žinai kaip, jeigu tu ar dirbi kažkur teatre, nu, žinai, ar filmuojas, tu visą laiką va, mesgi be langų. Taip, taip, taip. Tu be langų, tu išeini vakare, tamsu, ten niekas nesimato. Ir tas, jeigu lietus, tada dar kitas dangus susidengia, dar kitas sluoksnis susidengia. Tai žinai, tos saulės labai noris. Ir man atrodo, kad ir žmonėms, man atrodo, čia yra daug kas dėl to saulės. Bet be saulės dar kokios liūdnos, tarkim, akimirkos, kad tu, pavyzdžiui, galvoji apie savo ateitį, ar dar bus filmų į priekį, dar karjerą kažkaip, ar yra tokių, ar tu tiesiog gyveni šią dieną? Vidinis nerimas tai yra visada. Kas bus toliau? Taip, nes tai yra tokia profesija. Taip. Žinai, kaip aš nedirbu ir kažkokių, žinai, ir tai yra, vis tiek, nu matai, gali žmonės paimti, tu dabar turi viską žiūrėti atsargiai, gali visi pasakyti, kad kaip tu gali vaikščioti čia žemę, nu, iš vis visi, ir žinai kaip. Bet, kad, bet tada, jeigu tu nevaikščiosi žemę, tada tu turi pakilti žemę, supranti. Arba plaukti. Bet yra tas nerimas, žinai kaip, yra tokio, kad kas bus, bet galvoji paskui. 10 metų tas nerimas ir viskas gerai, nu tai gal ir. Bet čia yra natūrali būsena kiekvieno žmogaus nerimas dėl rytojų. Tai. O mirti bijai? Nenorėčiau, bet nu nieko nepadarysi. Tai yra pagrindinis centras į mūsų gyvenimą. Tai yra viskas, nu. Tai yra, žinai kaip, aš esu tikintis žmogus, tai aš
Po žmonių dabar suabejoju, ar pateksiu į rojų, bet... Tik po žmonių, iki tol buvo viskai stiklai. Jo, skai stiklai, bet mirti, man būna toks momentas kartais, kad labai nenoriu. Bet tu nesupranti dėl ko. Nu, pažiūrėj, stovi vieną kartą, žalia ir medžiai, žinai kaip, ir vėjas. Fum, jergutėliu, kaip dabar nenorėčiau teikti. Kaip norėčiau ilgiau, kad pabūtų? Jo, bet nu, žinai, kad mes labai faina matyti. Kai pasižiūri visas plokštelės, jergutėliu, klausyti. Neatiduosiu. Nu, taip, ir dabar, žinai, kaip, nu, jergutėliu, gaila labai. Pabuvo, kada pagalvojo, kad vat gal ir norėčiau numirti. Kad numirti? Ne. Neleidau savo tokios minties, kad, žinai, kaip, nes man būdavo tai, kad, pavyzdžiui, spektaklis būdavo koks nors labai sunkus, Romeo ir Julieta, ir tu vaidini pagrindinį vaidmenį, ir tu sakydavai, ne, aš kutėliu, greičiau praeitų, žinai, greičiau praeitų, greičiau, dabar nebedarau to niekada, nes taip ir viskas greit praeis, ir bus labai gerai, nes kai 40 ateina, žinai, nes kai yra 32, dar visas šitas, tu galvoji, kad ar 50, ne, 50 dabar jau, o vyrai, mes, yra labai nedidelis procentas, kurie išgyvena ten iki 70. Taip. Tai tas 52-4, kurie yra labai miršta nuo širdies ir nuo insultų vyrai, tai yra tas tarpas, kur jeigu praeini, nu tai jau gyvensi. Todėl tu jau viskas dabar ir gal laktozės aš nelabai, žinai, kaip ir gliutenas, man atrodo, kad nėra gerai. Jau bulgučių, jau makaronai kiti. Ne, yra jo, jau taip, makaronai taip. Kiti, tokia viskas yra, nu tai žinai. Bet, šunolis. Bet žinai, tas, sakau, mirtis, tas, aš, pavyzdžiui, mes dabar su žmona bijom skraidyti. Kartu? Ar nu jo, nu šiaip, nu toks žmona iš vis bijo, nes laimingi ant žemės labai. Bet tikrai dabar norėtum brolkam ir dabar. Žinok, nu vyrai, būsiu atviras su jumis, man, kai suėjo 32 ar 33 metai, aš nustojau pergyventi, dėl to, kad galvojau, blema, viskas, dabar jau galiu. Bet tada atsirado kitas momentas. Aš pats užaugau, nu didelę dalį augau be tėvo, žinai, ir aš nenorėčiau, kad mano vaikai taip auktų. Ir aš manau, kad aš norėčiau būti ne tik tai jo jėga tėtis jiems ir padėti, kiek ilgai galiu, bet ir dar pats skaičiausias senelis. Sakytų, vat, nu, Rolandas tas senelis. Tas, kuris laiko nuogas laksto. Jo. Nu jo, jo, nes senelių būti pas kurį nenori vaikai eiti. Nu, žinai, sako, senelį, ne, Vasaros atostogos visas jo, pas senelį. Jo, sako, senelį. Senelį, jisai, nu, jis apsisisijuojas, nesėlį. Pusik, o tu esi perplaukęs Atlantą. Taip. Trauliu. Ant nugarytės. Ant nugarytės, taip. Ir papasakok, labai iš tikrųjų tu taip žavingai pasakai. Sakai, tas perplaukimas nieko nereikia, jeigu pats savo vienas perplaukia ir neturi su kuo pasidalinti. Taip. Tai čia apie viską turbūt. Gali būti, taip. Nusipirkt namą ir ne, kam nes, čia taip, dabar, taip. Žinai, jo, ir vienas nuogas lakstai, hei, hei. Nes, žinai, ar vienas rūmose, kaip Michael Jackson, žinai, liūdnas. Čia bet koks. Ar bendrabučio kambarį penkiesi, trys vaikai ir visi. Ir saldainių. Saldainių, jo, viskas gerai, ir visi miega. Žinai, kaip, nu gražu, meškučiai. Tai, bet šitą, nu, jo, nes kaip perplaukiau, žinai, kaip, aš atsikėliau iš lovos, nuskridau į Karibus, perplaukiau. Grįžau namo ir vėl atsikuliu ir vėl įsijungiau. Ir vėl rodė Liuks kanalą Šilanskui 50. Nu, žinai. Toliau tą patį. Jau 20 metų jau kaip 50. Nu, žinai, toks, žinai, tas pats. Ir kol nepradėjau pasakoti žmonai tos kelionės, nu ir kitiem. Taip. Kas buvo. Žinai kaip, o ten plaukiai, o ten tada, o ten, žinai kaip, jo ten, užsimaudo, ten rykliai. O ten, žinai, tas, nu, jo orka išlindo, vieną akim žiūri, kas čia mano kieme plaukia, žinai kaip, įlenda, žinai kaip, lenta plaukia, tris dienas nieko nematėm, lenta plaukia, visi sako, o, žiūrėkit, lenta. Ir toksai visai pasakiau, bangos, nu, jas galbūt, aš nežinau, 6 metrų, bet, nu, ką, 9 metrų. Ten pasirodo mano tas plaukimas, jisai buvo žiauriai baisesnis, sunkesnis, ir tenai, aš čiut nemiriau nuo pirmos dienos. Žinai, ir kiekvieną kartą pasakant istoriją vis sunkiau buvo. Taip, vis sunkiau, nes tu galvoji, kad reikia pridėti prie to. Nu, čia kaip, nu, kaip nuo tėvų nugirinėjai būti. Žinai, kaip, nu, vis po to, nes galvoji, kad tiek buvo ir vis lieka tuščias. O čia atvirkščiai, tu vis pridedi ir atrodo, kad mes išplaukėm audroj ir visą mėnesį. Ir visą mėnesį, aš buvau už vairą, nemegojęs, ir grįžau visą po mėnesį. Ir tu sakai, fū, eina, šitai papasakoji. Vat iš kur tas kūnas. O čia ta kelionė. Nu, tai va. Ar dažnai pridedi kažkui tai sapalionim prie istorijos? Nes sapalionim, atsiprašau, prikūrė gražumų prie istorijos. Nu taip. Dramos. Patinka tau? Dramos. Patinka stebėti, kaip žmonės, reiškia, reaguoja į tavo istoriją? Nu kartais prikūrė, jo. Paskui tu jau paimi taip, kaip tikra. Ir viskas. Tai yra, man atrodo, reiškia,
Tu kuri gerai. Žmona tiki? Nelabai mane. Žinau. Žmona tiki, žinokit, ten tokio, kad yra jau... Aš melagėlis. Nu, ten būna, kad primeluoji vis tiek. Nu, meluoji, kiekvieną dieną būna, kad pamėluoji ten. Žinai, kai sako, tai o tu nenunešiai ten to? O tu atsimėgi, kad mašinai turi. Nešio, bet nedirba ten inkasacija, žinai, ir viskas, tai ir viskas. Sako, jo, tai rytoj mane nešio. Tas, žinai, kur, kaip padarysiu, nes, nu, tas baisiausia yra, kai tau sako, nors sako, tu nuneši ir tu sakai, tai aišku, taigi mano pravardė yra pasakyta, padaryta. Ir jis sako, niekada nesakyk to, nėra tavo pravardė šita, nėra. Sakau, ne, taigi mane visi vadina pasakyta, padaryta. Ir viskas. Mėgsti erzinti, žmona? Paerzinti? Ai, ne, kažkaip tai būna, kad paerzinu tam, bet ne, mėgstu juokinti, linksminti. O būna tokių, kaip čia, susipikimų dienų, nekalbadienių? Tu toks, kuris nekalbė, ar kuris stengiasi? Aš ne, aš jau kalbu, nes galvoju, koks nu, beprasmis dalykas yra. Tugi vis tiek reikės gyventi su žmogumu, ar ne? Tik ką jūs čia dabar? Bet tu supyksti pats pirmas? Ne, būna, kad nu, tu supyksti kažkaip. Įsikarščiuoja, aišku, diena kažkokia, bet būna, žinai, kaip. Visą laiką supyksti po to žmonos nieko, nu, tas, kur tau yra kažkas, nu, žinai, kur būna vakarėlis, tau, ne, man nieko, viskas. Tai tu bendrauksi draugais, nieko, bet tame nieko yra labai daug, ko, žinai, kaip, ir viskas. Nu, tada tu supyksti visą šitas, bet aš suprantu, kad, nu, kad man rytoj reikės gyventi, žmogum atsikelti, tai kam šitą laiką išnaudoti tokiam dalykui, ir sugalvoju vieną dalyką. Jeigu tu matai, kad jau pradedi pyktis, paim telefoną ir sakyk, va, rekord, įrašom. Viską, ką pystamės. Davai, rašom. Nu, sakyk, kas aš toks. Ir tu irgi negali, nes nu taip durno pasiklausysi, taigi durniai. O tu ten tada ta. Viskas, tu įrašinėjai ir tu supranti, kad jau... Ir sakai, nu jo, durna yra. Nu, žinai, kaip pykis. Tokia terapija. Nu, terapija, jo. Jeigu tik matai, kad jau verda, įrašyk viskas. Sakyk, va, davai, rašom visą šitą, pasiklausysi. Taip. Teisme galės paklausyti, kad mes... Teisme, nu, pasišyti, nes, jeigu daisi skirybų, kaip skirybų pykti. O ką tu, šiukštų neišnišė, žvaigždė? Nu jo, toks, nu jo, nu, kas žvaigždė, tai man žmona yra padarius dėžutę karūnai nusimti. Ne? Su pagalvėlė raudona? Ne, ten yra tokia koridoriui, nes... Ar monetos meti ten? Ne, tai matai, ne, tu grįžti po spektaklio, žiūrėkai. Tau ploja visą sąlygą. Jo, tu gavai. Ir tu įeini... Už durų paliekė moteris. Jos kistriukė, paėm pakabinti. Sako, stop, karūnėlė. Paimam. Hopa, ir į antrą aukštą namučio. Lipi, toks viskas, be karūnos. Ir maišus užneš dar. Taip, ir viskas, ir tu, be karūnos. Nu, ima greitai. Nu, vaikeli, moteris yra, žinot. O ka, čia po santokos taip įvyko, ar jau ir iki santokos irgi buvo, jinai išmokysite, kad karūną reikia palikti prieinamajam? Ne, gal po santokos, nes žinai, iki santokos iš tos karūnos ir nesidėdavo, žinai, toks paprastesnis. Bet buvo momentas gyvenime, kai tu tą karūną ne tik kad savo artimiem, bet visiems rodėjai, kad tu esi kažkoks jau super karalius ar visi čia žemiau esantys žmonės. Ar buvai su žvaigždėjas? Mano niekada nebuvo siekimybė, kai ten sako sėkmė, kažkokia ten, žinai, karjera, ten visa šita, jeigu aš turėčiau siekimybę. Yra žmonių, kurie pasikeičia po pirmos laidos televizijų. Tikrai pasikeičia. Man pasakė Grimeris, nes Grimeris geriausiai žino, kad koks žmogus atėjo ir koks jis po pusę metų jau išeina. Taip. Žinai, yra tokių žmonių. Bet ne, nes aš kažkaip, tai ne mano yra, nu, ne mano tikslas kažkokio, žinai, kaip. Aš tom negyvenu, aš tom nesimaitinu. Tikrai. Žinai, yra žmonių, kurie maitinasi tą šlovę ir jeigu to nebegaus, dėts tai yra. Nu, tikrai tai yra. Dėmesio. Nu, jo, jeigu tu dėmesio, nu, tu, o tau kaip tik kartais nori slėptis. Tau nori slėptis kažkur tai į kokį laivuką ir plaukti ir viskas. Ir klausyti muzikos. Jo, ir klausyti muzikos. Nu, žinai, kaip, ar į mišką labai nori eiti. Nu, tiesiog. Bet aš šiaip nelabai mėgėjęs, žinai, kaip būti tarp, nu, tai, aš nemoku. Koks nemoku. Tavo tikslas tada? Ką maiti į laimingu, televiziją, viskas. Kur ten vis tiek? Aš pinigų užsidirbu. Viskas, čia yra paprasta. Man faina būna, dabar su vaikais bus LRT vedimas, tai ten, žinai, ten faina būna, nu, kad faina to močiutėm, kurios susirenka 20 ten nuolatinių fainių, kurios atneša saldainių, ten pyragėlių, vietinės. Faina. Aš, man atrodo, žinot, kol mano mama bus gyva, aš būsiu televizijoje. Nes jinai mato. Jinai dažniau mato sūnų. Ir mamai tai patinka. Žinai, kaip ir viskas. Mato, kad viskas gedrai. Ir aišku, tai yra sūnų. Pinigai. Aišku, tai yra pinigai. Va. Niekas neslėpia tai, kad aš noriu. O kiek tu uždirbi? Aš uždirbu, man užtenka. Svarbiausia. Tau pačiam vienam? Nu, žinai, kaip plokštelėm dar galėtų būti biški daugiau, žinai, kaip dirbi, nedirbi, bet jau supratau, kad reikia gal mažiau dirbti, reikia mėgautis gyvenimu. Daugiau mėgautis, mažiau dirbti? Jo. Ar tiesiog daugiau prašyti pinigų ir mažiau dirbti? Galima daugiau prašyti pinigų. Kiek tu per mėnesį įsivaizduoji, kad tavo išlaidom reikia pinigų?
išlaidom, mes galvom su žmona pabandyti iš vis gyventi iš pensijos, kokią mes dabar esam sukaupę. Ir pabandyti pragyventi iš tos. Tai kiek čia pensija? 300 eurų. Jo, ir pabandyti. Nu, atbūdų po pensiją. Abūdų, taip. 600. Nu, 600 eurų ir va tada... Susimokėt komunalį. Taip, tada išnuomotume dar tos 5 butus, kuriuos turime. Jachtas, mašinas, lėktuvą. Ir tada važiuot, ar mes išgyvensim. Ne. Bet iš tų va, šitų. Bet man, kiek reikėtų, aš nežinau. Man 1500, taip, viskas. Tai yra jau... Tavo maks poreikiai. Jo, aš nuštektų, tikrai. Čia yra kas? Čia yra plokštelės ir grikiai, viskas. Be sviesto? Be sviesto. Ne, užtektų. Žinai kaip, tiek turi, tiek ir užtenka. Jeigu tau užtenka, nu ir viskas tau yra. Tau... Žinai kaip, nu gali būti, kad tu kitais metais gybūna tokių tarpų, kur tu 2 mėnesius nieko neuždėti. Aš atsimenu, 2003 metais, 2000, čia yra prieš 17 metų. Kai tau buvo 23 metai. Taip. Aš mokyklą baigiau tada. Mes važiavome į Prancūziją mėnesį gastrolių, aš prasivežiu 15 tūkstančių litų. Ir aš uždirbau tada po 5000 litų į mėnesį. Nes mes važinėdavom po visą pasaulį ir uždirbau. Aš viską pragėriau, tiesiog. Viską pragėriau? Nieko neturėjau. Kartai pragėriau. Tu švaistai pinigus į kairę į dešinę, jai ten ir mėtėjai vaišinai. Jo, aš kaip gerdavo, mes ten normaliai, žinai kaip. Bet tu sofiškas geras esi. Aš esu, pasakyk man, tiesa ar melas, istorija, kad tu esi ant kažkokio Vilniaus miesto stogo, su pianinu, tau pila vyną, tu puslagis groji, o pianinas dega. Taip, visko yra buvę. Stalai degdavo. Karšiai stalai degdavo. Sambuką užpildavo ir degdavo, nu ir viskas. Manis neleido į 3 pagrindinius, ten Brodvėjai neleisdavo, Psentofėjas neleisdavo. Kodėl? Dėl to, kad gerdavai labai. Ar per linksmas? Per daug pinigų išleisdavo? Tai stalas dužo tenai, tai dar kažką užpakalį rodžiau ten. Kam rodė užpakalį? Apsauginiam. O ką sakėjai? Ne, nu tai va, atstoviu, žinai, kaip ten, aš neprisimu. Kiek tu metų buvo? Taip pat, 23. Tai 23, 24. Pats gazas. Taip pats gazas, pinigų daug, proto mažai, žinai, kaip. Nu iš tikrųjų, žinai, kaip 24 tu baigęs, esi ir tu, wow, visas pasaulis. A tada visada tai bus. Gastrolės, žinai, kaip, pinigų. Bet tada nebuvo tas momentas, kai tu su karūna didžiausiai tūsindi, mergos ten viskas, visą hebrą vaišinu. Mergų nebūdavo, mes vyrai būdavo tenai. Jūs linksmai varėdavo. Linksmai. Jo, aš kažkaip sakė, mane vadindavo traukinuką, šį traukinuką išgėręs ir tada per atsimenu Soho dar buvo, ne in vino, tokia Soho, kažkokia padavėja, karbonadas kažkino, labaldieną, suvalgai, geri tenai savaitėm. Savaitėm net. Būdavo jo ten. Tai gerdavo kiekvieną dieną, taip būdavo ne tokios... Buvo 24 dienas gal gerdavo. Iš eilės. Taip. O kas tave sustabdė nuo to? Lašalynės. Ne, turiu minį, kas tave sustabdė, tai buvo, nu žinai, pasidarai lašalynę ir let's go toliau. Taip, išsivalai krauje. O tai problema lašalynė? Sustabdė, aš jau paskui nenorėjau gerti ir ten aš susirgau už vienelinę ligą ir mane tas labai sustabdė. Bet nuo alkoholio ar nuo nervų būna? Ar nuo to? Man atrodo. Nes, bet, žinai, alkoholis tai nervinė sistema. Visiškai pagriuvusi buvo. O tai atsimeni tokį kulminaciją, kuomet galbūt paskutinis balius toks, kur atsikeli. Dugninis. Dugnas jau. Nu jo, buvo naktį kažkokie velniai ant pečių vaikščiojo. Nu, žinai, kažkokie tai jau tokie. Halucinacijos kažkokios? Nu, kažkas tai jo, velniai ant pečių. Smaugė, ne? Kažkas. Jo, kažkas tai, žinai, tokie jau. Ir tu išsigandai? O būdavo tik alkoholis ar narkotikai? Ne. Alkoholis, aš alkoholis, nu alkoholis, ne, narkotikai man ne, nei man žolė prilipo, man ne, nei, nu neįdomu, tikrai, aš kažkaip, aš durnai ten, kaip žuvis tada, švino kaldra uždėta, ir ne, alkoholis jo, alkoholis yra fainas dalykas labai, čia žinai kaip pasakysiu dabar bus, jo, vėl bet, žinai kaip, ne, bet žinai kaip, alkoholis yra, jisai yra, nu iš vynogių daromas, pavyzdžiui, vynas, ne, visa šita brandintas, ažalo bačkos, bet vienas ingredientas yra pasiblogas, tai yra žmogus, kuris nelabai moka su elgtis. Tai tada alkoholis pats jisgi nieko nedaro. Ir ne, mes irgi alus yra visokių alus, skanių, visko yra. Ir tai yra skanų vyno taurį išgerti, alaus bokalą išgerti, bet tai nereikia močinti. Na, taip sako, žinai, 3 paras. Pavyzdžiui, nėra bloga ir televizija, internetas irgi, bet internetas yra tai, kas tu esi. Nu, žinai, nes internetas yra 90% pornografija. Taip. Televizija irgi, ką tu žiūrėsi, žinai, kad, nu, tiesiog knygas, kokias skaitysi. Taip. Gali paskaityti ten kažkokią knygą, tenai kažkaip kažkokio 20 mečio, kaip reikia gyventi, supras, kad visos knygos yra šūdas. Nu, bet tai negali taip sakyti. Ir alkoholis tu negali sakyti. Alkoholis, žinai, kaip baisu tas alkoholis. Ne, žmogus yra. Jeigu nemoki pilotuoti lėktuvą, tu jo nepilotuoji. Taip. Ir viskas. O alkoholis dabar tavo gyvenime? Jo, aš išgeriu dabar. Vyno raudono, man labai skanu. Spanijoje kokio vinelio. Bet aš kažkaip tai matai, mano žmona negerinti. Ir tai mes... Kažkaip tai aš, kažkaip, nu, yra atsakomybė ir kažkokie tai viskas. Bet atsisakymas. Bet aš jau nebėra to,
Matai, tada jaunystė buvo tokia, sakau, jo, proto dabar... nebuvo, bet dabar kažkaip tai... Nes, žinai, manau, pabaliuko atsistatyti irgi nėra taip paprasta, pripažinkim, mes patys, jeigu ten vyno ne vienas, o du buteliai būna, kitą dieną nebesinori labai stipriai su dviračiu praminti. Taip. Jo, bet šita kalba yra jau, ir žmonės 60 metų sako, žinok, ne, jau nebe tas. Nu, jie sako, ne, duolaus, aha, duokit iš karto. Vienu, kad, jo, jie sako, žinok, seniau, ir aš atsimenu, kad tu 20 esi, 30 sakai, jau nebe tas, 40 jau nebe tas, ir tavo 60 vis tiek tai čia diena ir ten. Jo, bet žinai, kaip sakau, dabar išgeriu vyno ir toks yra kažkaip tai... Čia negalima sakyti, kad tu išmokai gerti. Niekas gerti neišmoks. Žinai, alkoholis yra stipresnis vis tiek už kiekvieną žmogų. Bet būna kartais nori salaus, bet aš pamirštu. Na, bet tu alkoholį nugalėjai, kaip tu sakai. Išmokai nenugalėsi, aš esu tas, kad gali būti visko. Žinai, kaip... Gali būti. Ne? Aišku, visko gali būti. Čia žinai, kaip... Bet yra mano žmona, kuri yra... Tai yra mano didžiulė atsakomybė, kad... Tai yra, nu, šeima, mes esam vienas kūnas. Taip. Nes jeigu aš išgiriu, jinai krenu. Ar jūs planuojate vaikų? Tai aišku, tai yra mano didžiausia svajonė ir tai yra didžiausias tikslas gyvenime ir tai didžiausia prasme yra vaiko. Viskas. Aš nebeturiu kitų kažkokių, žinai, tikslų. Jo ten suvaidinti kažkokių Hollywoodų ten pirmam kurse, žinai. DiCaprio. Viskas yra kitiems. Tegul kiti pasiema visą šitą. Tikrai nebeturiu. Tai yra vaikai, nes aš noriu vėl būti laisvas. Žinai kaip, aš noriu vėl išėjti indėnų apsipaišius, nes dabar jeigu išėčiau susipaišęs indėnų su tūkstam, sakytų, nu jo. Bet su vaikučiu? Dukra, pavyzdžiui, ne, jinai indėnus. Nu, šiandien indėnų diena. Bet pačiam džiauri paėjau. Tu būsi tai, pokohonta. Aišku, ten bus kitas pasaulis, žinai, gal niekas jinai nenorės. Bet tu to ir labai laukia, ar ne, va to tokių žaidimų su vaikais? Tai tavo žmona laukiasi jau? Mano, ne, aš laukiu. Tai mes laukiam vaikų. Nu, žinai, kai mes laukiamės, nu, tai yra, kai jis ateis, kai Dievas duos, tai jis ir duos. Ir, bet aš labai, nu, žinai, kaip ir tų žaidimų viso, bet to kito pasaulio, nes įdomu pažinti kitą pasaulį yra, nes jis tikrai gali būti, kas būt, kad jis nenorės lypti į laivą ir plaukioti, žinai, kaip to virvė, tai neįdomu man, ir tokiu, kaip neįdomu, taigi plaukioti, įdomu, tai, nes gi man įdomu. Gal jį piešti. Gal jį piešti įdomu, gal jį birbinė bus groti, žinai, įdomu. O kodėl sakai, jai, tu labai norėtum dukros? A, nu, gal aš visą laiką dukra atrodo, jo. Nu, jai, nu, žinai, tai žmogystai. Ir kaip tu visą laiką galvoji, tai auginsi tą vaiką savo, žinai, ir man labai gražiai kažkas pasakė, psichologas kažkoks, tai, kad tu augini vaiką ne savo, bet taip. Kitam. Tai yra gražiausia, man atrodo, kas tai gali būti. Nes kai tu darai, žinai, kaip nu, žmonės kažką daro, pavyzdžiui, kažko ten paišo ar dar kažkai kažkam kitam, žinai, kaip pasauliu pašiūrė, tai tu irgi užauginsi vaiką pasauliu, gerą žmogų norisi užmi. Nes jeigu savo, nu, tai yra toksai, žinai. Ne, labai... Nes, nu, žinai, aš galvoju, nu, gerai, tada paimam gal 17 metų vaiką iš vaikų namų. Ir žinai, po metų aš jį išleidžiu ir sakom su žmona, nu va, šauginu vaiką, dabar galim laiką leisti jau savo. Į kruizą kokį. Bet žinai, ne, čia aš manau, kad bet kokiu atveju jisai auga, žinai, pasaulį, valstybė ir panašiai. Čia, man atrodo, tavo psichologinis nusiteikimas, kaip tu, ar būsi pasiruošęs jį paleisti, žinodamas, kad auginai ne savo, ar tu jį čia bandysi, žinai, kaip būna, nes tokių yra žmonių, kurie... Džiu, bet tu santyki, kad jau, nu... Žinai, kaip jeigu būtų dukra, žinai, tokia dukra, kur visa šita, ir ateina, nu, sako, tėti susipažink, žinai, kaip, nu, ir šeši auskarai, čia toks durklas, koks nors kabar, jisai su kardu, tatuiruotės su kardu, ką tik iš, nu, nuo trakų pilies, kur darėm, nu, žaidė mūšį, žinai, kaip, sveikas tėvai, žinai, kaip. Nu ir tu taip, žinai kaip, nu... Įkvėptum, iškvėptum ir manau... Sako, taip, mylio, jinai tokia visai, kad, žinai, kaip prie šarvo, prisiklaudus, žinai, sako, šilai... Tatukai, žiūrėk, kaip jo. Tu, visai kaip tu. Jo, ir tu sėdi prie kūčių stalo ir susikardu. Jo, Giedriau, jo, jis, jauk mėso! Ne, ne, jisai plot kelia. Ir visiam po gabaliuką. Nu, žinai kaip. Ir tu, aš taip žau, bet aš norėjau čia padalinti. Jo, čia aš tėvas. Jo, žinai kaip. Jo, bet, nu, tu turėsi priimti. Na, žinai, kai, ir jis ir neimilės. Ir ką tu turėsi priimti, nužudyti, cementuoti į žemę? Ir... ne, nu turėsi tą žmogų priimti ir rasti kažkokią bendrą. O jeigu kalbą. Tavo dukra grįžta su mergina ir pristato savo antrąją pusę? Tai gyvenčiam, mes su trim merginom ir viskas. Nu, žmona ir viskas. O kas? Tai yra žmogus, tai yra gyvybė. Žinai, kuo toliau tu supranti, kad tai yra homoseksualus žmogus, juodaodis, žinai, kaip pas mus čia visi, ar jisai veganas, ar kažkokia, jokios skirtumai, yra žmogus. Ir viskas, yra gyvybė. Ir ta gyvybė yra gyvybė, ir viskas. Tai čia yra, na... Oi, jau važiuoti reikia. Gerai. Tuoj. Darom tada skambutį, padarom? Nu gerai, norit tikrai? Nori. Reikia. O jau skambina? Jo, man skambina. O kur tu turi būti? Aš filmavime turiu 15 po 10 minučių dalyko. Davai, tada skambinam.
sakė, filmuosiasi dabar šitam vaikus, vaikuose, taip, su Šeškum. Nu jo, ten kažkas bus, jo. Gali paskambinti, skambinam Šeškui, su, Laurinai, aš persigalvojau, nenoriu. Gerai. Žiūrėk, kad sudėtingiau būtų, mes turim žodžius, kurias turės įterpti. Taip, gerai. Ką man sakyti? Nenori filmuotis, plauks aplink pasaulį, viską išnamavai. Ne, ne, dėl žmonių, aš nenoriu. Ai, įjung garsiakadą. Garsiakadą. Bet ne, pats tavo linksiu aš čia. Taip. Taip, Pietriukas. Labas. Labas. Žiūrėk, ketvirtadienį yra mūsų filmavimas, ar ne? Taip. Hmm. Viskas gerai? Ne, biškim. Ne, durnai viškai gavosi, nes man Pūkis, nu, čia šito dieną Amberseilo antro, matai, Pūkis kapitonas paskambino. Ir jie nori tokį pristatymą Kuršių Mariose padaryti. Nes atvažiuoja, nu ten yra tokių Volvo Ocean Race, nes atvažiuoja Suomijų jachtą Asteroidas. Ir jie labai, žinai, prašo tokį, nu aš plaukiau. Ir šeštą dieną. Giedriu, nu pasakyk, kad negali, man. Sakai, ne? Nu jo, žinot, čia projektai. Nes matai, mat, po to, žinai, kas bus, tada plaukiam aplink pasaulį, nu kitais metais mes. Nu, ką aš žinau? Nu, nebuvau kalakautos, nu tikrai, kad tu paunių to. Ne. Kaip? Ne, ne, atsiprašau. Bet aš žinai, šiaip nežinau, ar žinai, kaip, ar man su vaikais ten vesti tą laidą, žinai, man jau smėlis byra. Tai, nu šiaip, ar aš, nu, gal per senas, aš. Ne per senas, Giedriau, ir jau per vėl galvoti, bet tai, man, tai čia plaškaisi, kad aš. Bus fainas projekčiukas, bus smagus vaibas, bus viskas labai čiotkai. Ai, žinau, gerai, žodžiu, aš esu laidoj, tu geras žmogus, aš nenoriu tavęs išgalinėti. Laurinai, atsiprašau, radistai to... nepadodus klausimai. Čia jie, baisų žmonės yra, aš būsiu šeštą dieną, Laurinai, tikrai, atleis. Nu, žudys, nu, tikrai, atleis, nu, čia baisų žmonės. Mes jokaujam, Tikrai. Nu, tikrai, bet maladės, kad... Va čia tai meilė. Va čia tai nepatogu buvo. Iki. Giedriukai, tau buvo nepatogu, kai mokai. Ačiū. Bet ačiū tau labai. Gerai. Iškvietė taksi. Iškvietėm taksi. Labai gaila, kad taip greit turi pabėgti. Atrask Azijos skonį. Altero. Visiškai dikai, pagalba dėl paskolos tikrai. Altero. Būstas ar mašina, įsigyja laisva ranka. Altero. Visiškai dikai, pagalba dėl paskolos tikrai. Altero. Būstas ar mašina, įsigyja laisva ranka. Maks, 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 maksimaliai. Maks, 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 maksimaliai. Gintaro baldai skelbia maksimalų išpardavimą. Visiems baldams maksimalios nuolaidos tik Gintaro balduose. Nuolaidų sąrašo ieškokite gintarobaldai.lt. Giedro dangaus. Naujas televizijos kanalas Lietuvoje, Delfi TV, jau visuose ekranuose.